Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus Taro kortų skaitimas poniai V. Dėkuoju ponia V už pasitikėjimą, kad ne pirmą kartą į mane kreipitės ir šiandien žiūrėsiu jums prognozę dėl galimų arba negalimų santykių su tam tikrų vyriškių, kurį man nurodėte. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad pagal stichijas judu dėja esate absoliučiai nesuderinami. Todėl jau iš karto turite nusiteikti tam, kad bendraujant reikės ypatingai derintis vienam prie kito, nes gali atsirasti pakankamai daug niuansų, kurie nederės, kur bus sunku susitarti. Pradėdama žiūrėti, pradėsiu nuo to, ką jisai masto apskritai apie šitą situaciją, kaip jisai mato judviejų santykius, galimybės, apskritai kokios šiuo metu jo yra mintis, jeigu iš vis jos apie jūs yra. Kol kas apatiškas jisai, labai nepatenkinta situacija, nuliūdęs, kažkas jam toj situacijoje nepatinka. Eina toliau vėl suvaržymai, nematymas išeities ir perspektyvų. Šiai dienai, kokia yra apskritai situacija, tarp jūsų situacija, jisai nemato perspektyvų. Tai gali priežastis būti įvairios. Ar tai jis turi asmeninių kažkokių priežasčių, ar bendrai judviejų santykis dar nėra toks, kad jisai kažką giliai mąstytų. Kol kas jisai apatiškas, nusiminęs bendrai dėl santykių, pakliuvęs į kažkokią situaciją, iš kurios mato mažai išeičių perspektyvoms. Tiesiog kažkoks tai netinkamas laikas. Jo jausmai, pojūčiai jums kokie yra? Na, yra kažkoks šniukštinėjimas kol kas, sekimas, jausmų nematau. Yra tik, gali būti seksualinis impulsas pagal šitą kortą, kai magas laiko lazdą, tai viena iš daugelio mago kortos reikšmių yra vadovavimasis vyriškais instinktais ir noru su jumis būti intimioj atmosferoj. Bet jausmiškai aš to nematau, apskritai yra krenta jausmuose mirties korta, ar jis apskritai dabar, gali būti, kad jis dėl tam tikrų savo kažkokių asmeninių gyvenimo įtakų, kažkokių įvykių, gali dar nesugebėti tiesiog jausti didelės meilės. Šiaip tai jausmuose, sakau, tokia korta, tai kuri jau palaidojo kažką, atrodo, kad jausmus palaidojo. Bet tai nebūtinai yra jūsų jausmas jums palaidotas, tai gali būti jausmas palaidotas iš anksčiau, todėl kad yra ir seklio korta, jis šniukštinėti gali būti informacija iš to, kas yra jo gyvenime palaidota, gali šniukštinėti informaciją ir apie jūs, ieškoti kaip ir naujienų. Bet noras valdyti situaciją ir seksualumas yra išreikštas. Noras pasirodyti šarmingu, gražiu, galinčiu daug, na, toks vat. Tiesiog jis nori, kad būtų kol kas taip, kaip jis nori. Jausmų meilės jums ir galimybių ir mąstymo dėl jūsų ateities kartu kol kas nematau. Ar jis planuoja kažką su jumis daryti, dėl jūsų daryti, vardan judviejų ateities daryti? Informacijos iš jo gausite, žinios, susirašinėjimai, informacijos skriejimas yra, galite gauti gražių žinučių, galite susirašinėti, galite šiaip kažkokią tai žinią gauti, na, kad jisai apsireikš tai tikrai, bet didžiojo teismo korta yra sudėtinga. Kažkodėl taip yra galvoje toks vat, kaip teismas, kaip situacijos teisimas, kaip noras persidėlioti vertybės pačiam, ko aš dar noriu, kas čia vyksta. Kol kas jo galva užimta finansais darbais, bet jis kol kas kaip mokinys
studijuoja jūs ir galimus santykius su jumis. Kortos netmeta, kad jisai gali planuoti tolimesnį savo ateityje kažkokį tai gyvenimą kartu, tokią galimybę. Jis tokios galimybės, neatmeta, būtų teisingiau sakyti, tokios galimybės neatmeta, bet šiandien jis nėra niekom tikras. Nei dėl jūsų, nei dėl kažko tai kito. Apskritai moterų nekrenta. Šiaip tai krenta aštrus kažkokie aštrumas ir įsiskaudinimas ir nervingumas dėl pabaigos jausmuose, tai gali būti dar, kad yra kažkokie nebaigti santykiai arba šiuo metu dar kažkokie tai santykiai, kuriuose aiškinamasi. Bendrai paėmus galvoje apatija, nuobodulys ir susierzinimas, toks liūdnumas savotiškas, nenoras nieko imtis kažkokios didelės iniciatyvos dabar. O ką jis planuoja daryti, tai pirmiausia galbūt jis dėl darbo svarsto, kokios čia bus permainos ir finansų. Ir apskritai dėliojasi, kaipgi ateity jo gyvenimas persivers. Todėl, kad didžiojo teismo korta apskritai, tai yra kaip ir realiai gali būti teismas. Ir pats žmogus vat, svarsto, analizuoja, audituoja, vertina savo gyvenimą ir jo galimybes. Tai va, kad susirašinėjimas ir bendravimas yra galimas, tai taip, bet ar čia toliau, jo daugiausia vis dėl to, kol kas yra vėl seksualinis impulsas krenta. Kol kas susidomėjimas toks yra seksualinis, paviršutiniškas, lengvas susidomėjimas, kurį galima pavadinti tokiu, įsimylėjimu daugiausiai. Meilės kol kas ne. Meilės ir gilių jausmų absoliučiai nematau. Ir kas iš jūsų pusės? Jūs kažkaip tai laukiate, kažkokio tai žmogaus ir dar žinutės laukiate ir net nebūtinai iš šito žmogaus. Galimai jūs dar laukiate iš kažkokio tai vyriškio, kažkokio tai santykio susidomėjimo, pasimatymo, atsakymo, apsisprendimo. Tai gali būti dar ir kitas žmogus. Ugnies žmogus, ugnies stichijai priklausantis arba gimęs vasarą. Beje, galbūt jūs ne tiek laukiate, kiek dar gaunate dėmesio iš kažkokio tokio vat žmogaus. Bet jūs laukiate, galbūt nepriimate, jūs vis dėlsiate. Vat laukiate, gal net jūs šito gal laukiate, o dėmesį jums rodo kitas žmogus šiuo metu ir siūlo, reiškia, kažkokį tai sandėrį, pasimatymą, bendravimą. O jūs abejojate, jūs tebesate tokiam laukime su abejone, kažin, bet kažin. Jūsų pojūtis šitam žmogui. Kažkodėl atsiranda visai dar kiti žmonės, štai kas susiję dar jums su darbu. Jums dar ne paskutiniai vietoje yra kažkokie tai darbiniai, aišku, klausimai. Jūs manęs ir klausėte, kaip dar pažiūrėti papildomą klausimą, kaip po karantino jums bus su darbais. Aš pažiūrėsiu, bet jau jūsų jausmuose krenta ir vyriškiai, ir pyktis, ir galimas konfliktas, ir įtampa darbe. Na, daug maišosi čia tokių variantų. Plius jausminiai srity vėlgi krenta jums dar vienas vyriškis, kuris gali priklausyti oro stichijai arba būti gimęs pavasarį. Tai čia gali būti ir vėl darbe kažkas rodyti dėmesį. Net konfliktas gali būti įtampa su tuo žmogumi. Tai šiuo metu kažkaip tai jūsų gyvenimą veržiasi ne vienas vyriškis. Ir bendravimas, matau, yra ne su vienu vyriškiu. Mąstymas, pojūtis yra ne vienam vyriškiui. Šitaip. Ką jums daryti dėl šito vyriškio?
Kol kas žiūrėti turėtumėte į šitą vyriškį kaip, na, kol kas kaip neįpareigojantį kažkokį tai partnerį. Todėl, kad, na, pereiti į visai kitą lygį, tai yra, vat, eina toliau kvailio korta, kuri yra kaip vaikas, kaip nepažintas. Žodžiu, jūs vienas kito dar iki galo nepažįstate. Tai yra kaip vaikas, kaip nauja pradžia, kurią reikia išbandyti ir po to žiūrėti, ar tą naują lygį vis dėlto įmanoma pereiti ar neįmanoma. Plius kortos sako, neužsidaryti vienam rate su šito vat žmogumi, žiūrėti ir kitus variantus, įvairius variantus. Plius, atkreipti dėmesį, ar jo tikrai visi ryšiai yra nutrūkę su buvusiaja žmona, su buvusia šeima, kokie ryšiai, nes čia yra santuokinė korta ir vaikas. Ir tai yra ratas pabaiga. Tai kažkodėl tai ir čia tose kortose toks atspalvis, lyg jam dar kažkaip tai rūpėtų, skaudėtų. Toks pojūtis, lyg ar tai jūs, ar tai dar kitos moteris čia neypatingai taip iki širdies gelmių jam te rūpi. Vat, bet susižavėjimas ir seksualinė trauka, tai taip, yra. O jūsų pusėje taip pat yra toks... neaiškus laukimas, abejonės dėl tam tikrų žmonių, krenta dar papildomai du vyriškiai, kurie rodo dėmesį arba kažkaip vienaip ar kitaip dalyvauja jūsų gyvenime. Na ir ką jums daryti? Tiesiog žiūrėti paprasčiau į šitą situaciją ir matyt, na, nereiktų taip giliai svarstyti jau kaip santokos, kaip kažko matyti tame žmoguje. Tai yra matyt dabar nelaikas. Kortos šiaip iškrito neprastos, bet jos nesako, kad vat, čia ir dabar, čia jūsų ateitis ir jūsų amžina meilė. Ne, jos sako, kad jūs tiesiog galite su to žmogumi pradėti bendrauti ir džiaugtis tuo bendravimu. Ar tai išauksi kažką rimta, čia tik laikas parodys, nes pati nulinė korta rodo, kad tai jūsų bendravime kol kas, tai yra visiškai kažkodėl tai nulinė stadija. Jūs nepažįstat vienas kito. Kortas aš dabar žiūriu maždaug tai mėnesiam keturiem į priekį. Kaip susiklostyti gali jūsų santykiai toliau? Kažkodėl atsiranda dar kažkokia tai moteris, čia atsiranda ir jisai. Ir finansų davimas. Ašgi jums sakau, kad tai gali būti moteris buvusioji, dažnai šitą kortą nurodo į buvusią vaiko mamą. Tai gali ir šiaip dar viena moteris būti, kuri priklauso žemės stichijai, su kuria jis bendrauja, palaiko santykius kažkokius. Tai. Toliau eina jisai pats ir toliau mainai ir finansų davimas, gavimas. Jis gali remti kažkokią tai moterį. Labai tikėtina, kad jis gali remti žmoną ar vaiką, pavyzdžiui. Jis gali remti dar kažkokią tai moterį. Tai vat per artimiausią laikotarpį jis kol kas tebe turės ryšį su dar kažkokia tai moterį, mažų mažiausia su vaiko mama, kuriai bus mokami pinigai. O sakykime, jūsų kaip poros ir kažko tokio rezultato, per artimiausius 3-4 mėnesius, kaip tokio rezultato santykių, aš nematau. Jums kortos duoda didelį akcentą į tai, kad jisai tebe turi ryšį su buvusia šeima. Tai yra finansinis, aišku, labai stiprus ryšys. Ką kortą norėjo ir pasakyti, kad jūs turite žaisti tiesiog kaip ir dvigubus žaidimus. Va, dvigubas krenta, aš dar paklausiau, ar gerai supratau, ką nori pasakyti šita korta. Taip, tai yra dvigubas žaidimas, ką ir sakiau. Neužsidaryti vienam rate su šito žmogumu, žiūrėti ir su kitais žmonėmis variantus. Dabar...
Ar yra galimybė, tikimybė, kad jūsų santykiai gali išaugti rimtus, šeiminiškus, suplana, na, kol kas tai ne. Kol kas tai ne. Krenta tokia korta, kurios, na, visas fonas yra nebuvimas pinigų, lygos, nesuprantimas, dvasingumo nebuvimas. Paklausiu, kodėl? Nesijausite, nejausite pergalės nei jūs, nei jisai tose santykiuose. Tai gali būti finansinės problemos, tai gali būti judėjimo problemos, tai apskritai baimės, tai yra pauzės kažkokios, tai yra priklausomybės plius dar, kurios yra įtraukusios, priklausomybės įvairiausias, nuo buvusio santykių, nuo sekso, nuo pinigų, nuo žalingų įpročių. Pinigams, ypatingai finansiniai, ir dar čia gali būti nenorėjimas įsipareigoti, nenorėjimas jums duoti sužadėtuvių žiedo. Taip kad kol kas šitas žmogus, pasakysiu taip, jūs klausite, kaip jisai nusiteikęs. Dabar jau pagal šitas dar kortas matau aiškiai, kad jisai nusiteikęs taip, su jumis bendrauti, turėti smagius intymius santykius, susitikinėti, užvažiuoti, parvažiuoti, kažkaip susitarti, susitikti, smagiai leisti laiką, nerūpestingai leisti laiką. Pasaulis turi būti abiem atviras po kojomis, neribojant vienas kito. Tai va, kol kas taip. Bendrauti jisai nori, bet tai nereiškia, kad jisai nori kurti perspektyvas ir labai giliai įsijausti, kad tai jūs čia vienintelė meilė. Kol kas to nematau dėja. Ir tiek. O kad sakyčiau, kad jisai būtų nusiteikęs tolimiems santykiams, ne. Su žadėtuviu žiedo per, drįstu teikti, per artimiausią pusę metų negausite. Ir pažadu ilgai laimingai kartu gyventi ir įsipareigoti nematau. Tai va taip. Bet kortos tam tikrą laikotarpį rodo ir primenu, tai yra kažkodėl tai nulinė korta pradžia. Kas bus vėliau, vėlgi reikia žiūrėti, ar pasikeis žmogaus požiūris, ar į gerą pusę, į blogą pusę, į jum palankę pusę, nepalankę pusę. Kol kas yra taip. Jūs klausiate, ar jisai žiūri jūs kaip rimtą partnerę? Taip, jis žiūri jūs kaip rimtą partnerę pasimatymams ir seksualiniams santykiams. Jūs esate įdomi, traukianti, sužavėjote jį, gausite žinučių, būsite kviečiama intimiem pasimatymam. Bet tai ir tiek. Jeigu jūs norite išgirsti, kad jisai yra nusiteikęs piršlybom, vedybom, vaikams, šeimai, tai ne. Kol kas ne. Kai bus toliau, tai matysim toliau. Kol kas to nėra. Ar jums verta apskritai su šito žmogu pradėti santykius? Kol kas tai kortos sako dar gerai apgalvoti. Galbūt reikalinga dar kažkokia tai pauzė. Kodėl? Ir vėl sako, reikia labai gerai pagalvoti apie apskritai laikmetį, apie tai, kokas nori susidėlioti, plus medicininė korta. Aišku, jinai gali dar jūs įspėjinėti dėl dabar susidariusios situacijos pasaulyje. Tai dar vienas dalykas. Kitas dalykas, kažkodėl pauzė ir nutestas laikas. Kortos sako, dar jūs gerai pagalvokit ir panagrinėkit šitą žmogų ir situaciją. Ką tai duos, jeigu jūs tempsite laiką? Pats sako, bent kažkur tai, gal iki vasaros. O gal pamatysit to žmogaus egoizmą.
Gal dar pastrateguokit, sako, neskubėkit. Nes galit, na, įkliūti į tokius vat spastus, meilės spastus. Jeigu jūs labai karšta širdimi pulsite vėl į šito žmogaus glėbį, įsižiūrėsite, prisigalvosite, na, tiesiog kortos sako, jūs galite, na, per daug tiesiog tikėtis iš šitų santykių ir po to atsidurti, na, jaustis tokia kaip... Kaip dobiai, kaip auka, kaip reiškia, jūs vėl, na, davėte savo širdį, daug tikėjotės, o dėja ir vėl negavote to, ko jūs norėjote. Todėl viską labai gerai apgalvokite ir jeigu jūs sugebate kol kas iš šitos santykius žiūrėti žaismingai ir paviršutiniškai, tada santykius galite tęsti. Jeigu jūs iš šitos santykius žiūrite kaip į... viskas, šitas vyras mano, mes amžinai būsim kartu, gyvensim kartu ir kitokių minčių nėra. Tai suprantate, geriau nereikia, tada įsiskaudinsite. Tai va, pasvarstykite savo vidų, perfiltruokite. Jeigu jūs norite smagaus pojūčio bendravimo su to vyru, prašom. Bet kol kas neplanuokite labai tolimų perspektyvų, už tai kortos sako. Pasižvalgykite ir dar variantų, kad paskui užstrigusi ties to vienu variantu, po to labai išgyvensite. Tai kol kas yra taip. Kortos jokių būdų nerodo, kad tai būtų ar kažkoks tai blogas žmogus, ar jisai čia norėtų jūs apgauti. Suprantate, tiesiog jis nėra nusiteikęs, jis ne tai galvoja, ką jūs, jis ne taip nusiteikęs kaip jūs. Jis nenori iš tikrųjų nei jūsų įskaudinti, nei palikti, nei ten jumis pasinaudoti ir palikti. Na tiesiog jisai nori laisvai, paprastai, be didelių... gilių tokių mąstymų, smagiai leisti laiką, pabūti su jumis, na, o tiesiog gausis kaip gausis, žinote, kaip dažnai mėgsta vyrai galvoti, na, gausis gerai, negausis irgi gerai, o moteris jau nori iš karto, kad turi gautis ir jos labai išgyvena, jeigu nesigauna. Tai va, tai jūs, sakau, patikrinkit savo pojūtį, kad paskui nebūtumėt nusivylusi. Šitas žmogus nėra iš esmės blogas, bet jis, na, nėra dar taip, jis neturi to gylio ir nenori. Jisai dabar labai giliai veltis į kažkokius tai rimtus santykius ir jums čia jau pasižadėti, kad tai bus amžinai. Na, tiesiog, norite su juo būti, būkite. Nenorite, ta prasme, negalite perlipti per save, kad tai nebūtinai bus dabar ilgalaikis partneris. Na, tai tada gerai pagalvokite ir galbūt neverta. Nes jeigu pradėsite tą žmogų rėminti, čia matosi, kad jisai nepriims. Iš karto jis nepriims. Net klausimų jam neuždavinėkite, ar tu ten nori vėl tuoktis, ar tu nori su manim vaikų, ar tu nori su manim amžinai gyventi. Jis nenori klausytis, nenori priimti. Jau iškart iš pirmos kortos čia mačiau, kad jisai tokių kalbų nenori. Įsipareigojimų su žadėtuvių žiedų, jokių jis dabar ne tas laikas, ne tas, kaip sakykim, ne tie pojūčiai jam. Bet tai nereiškia, kad jisai nori jumis pasinaudoti ir tenai apgauti. Tiesiog jisai nori ramiai gyventi savo gyvenimą, bendrauti su moterimis ir su jumis ir turėti seksualinį gyvenimą. Ir tikrai jisai nenusiteikęs nieko čia apgaudinėti ar skaudinti. Va tai taip tą turėkite omenyje, kad jeigu ir gausis va tas įskaudinimas, tai vien todėl, kad jūs labai giliai įsigalvosite, o jis paviršutiniškai. Ir tiesiog jūs norėsite daugiau dėmesio iš jo, negausite to dėmesio. Jums atrodys, kad jūs daugiau aukojatės, ten jį mylite ir visaip, o jam taip neatrodys. Ir čia va jau bus prasilenkimas ir jums atrodys, kad jūs jau vėl įkliuvote į kažkokią meilės liūną. Dabar pažiūrėsiu papildomą klausimą dėl darbo. Kažkodėl atsivertė korta, kuri rodo, kad viskas griūna. Tai tik tiek iš tos kortos galiu pasakyti, kad dėja kaip yra nebus, kaip buvo nebus ir darbe pasikeitimų bus ir gali staigių smūgių būti darbe ir, na, kaip sakyti, tikrai ne į gerą pusę tie pasikeitimai.
gali ir alga mažėti, ir darbą galite prarasti, ir išgyvenimų visokių nepatogumų, žinių naujų ir taip toliau, nesusikalbėjimo, chaoso gali būti. Ką tik norite toje kortoje, korta sudėtinga, korta griūties, viskas griūna iki pamatų. Po karantino laikotarpio, kaip jums bus su darbu? Krenta kažkokia darbo arba mokslo korta. Žinote, pasirinkimo galimybės bus sudėtingos. Jums reikės kažką tai pasirinkti. Kažką tai pasirinkti, kur pasirinkimas bus, kaip čia jums pasakyti. Va, pavyzdžiui, bus kokie nors, pavyzdžiui, kad ir du pasirinkimai, bet ne vienas pasirinkimas nebus geras. Taip, kad tik tiek matau, kad praradimų bus. Todėl, kad jau dvi kortos, kurios, na, rodo sunkumą. Sunkumą, praradimą, o čia toliau darbo kortą. Gerai, kad bent yra darbo korta čia, bet yra čia ir mokslo korta. Pasirinkimas, jums gali reikėti vėl rinktis gal darbą, gal naują kažkokį profilį, gal mokytis kažkur, pastudijuoti kažką kitą, ar net kitą darbą, kitą alternatyvą pasirinkti. Todėl, kad bus, sakau, daug griūties, sumaišties ir pasikeitimų, kurie yra ne į gerą, ne į gerą. Ar pavyks susitvarkyti finansinius darbinius reikalus? Pasiūlymų bus, galimybių bus, bet jos jums netiks ir nepatiks. Taip, kaip bus paskui, netiks, daug kas netiks. Ir, žodžiu, pasiūlymai visi bus nevykę. Bus savotiškai dar krenta, bus sunkus laikotarpis. Taip, kad pasiruoškite, ar tai dėl finansų, ar tai dėl darbų kažkokiam, tai visiškai, žodžiu, kaip yra, taip nebebus, kaip buvo, nebebus. Viskas keisis, reiks pereiti pakankamai sunku laikotarpį, daug kortų sudėtingų, teks pasirinkti. Kaip jūs dirbsit, kaip gyvensit, arba netgi kur dirbsit, gal bus ir nauja vieta. Arba toj pačioj vietoj, jeigu ir įmanoma bus išlikti, bus visiškai sunkių pasikeitimų, kurie gali jūsų nebetenkinti. Būsite kaip tas vyriškis dabar, kai čia buvo apatiškai būkliai, tai ir kaip jis yra dabar, taip jūs būsite dėl darbo. Ir yra pakankamai kažkoks tai laikas užstrigęs, toliau į nakarminę kortą sudėtinga. Ar jūs ką nors galite padaryti šiandien, kad būtų stabiliau po to? Na, saugotis, bent jau kiek išeina saugotis kol kas kolektyvę išpolių, kažkokių smūgių į nugarą, kažkokių neteisingų dalykų apeinant įstatymą, kas taip elgsis, greičiausiai kažkas iš kolegų. Bus jums pasakyta daug kažkokių tai darbe dalykų, kas, na, netitinka tikrovė, pavyzdžiui. Na, jeigu bus kažkokių tai pakeitimų kolektyve, darbo pobūdį vietoje atleidimų, na, ten sutrumpinimo algos numatymą, bet kažkas tokio bus nemalonaus. Tai žinokite, kad visi motyvai, kurie bus jums pasakyti, jie iš piršto laužti. Motyvavimas netitiks tikrovės. Dėl ko? Dėl finansų kažkokie tai moteris, jeigu tai jūsų viršininkė arba svarbi jūsų bendradarbė, tai iš jos galite išgirsti tai, kas netitiks tikrovės. Ar jinai sąžininkas su jumis, jinai egoistiška gali būti, ir dar viena moteris krenta. Aha, dėl finansų. Čia kažkas, va, finansiniai visi dalykai, kuriuos reikės skirsti, dalinti, pjaustyti. Va. Visi motyvai iš tų moterų išgirsti, pareikšti. Dėl finansų, atlyginimų išmokėjimo, neišmokėjimo, atleidimo, priėmimo, pertvarkų bus
Atsakant į jūsų klausimą, kodėl taip daro, motyvai pasitelkti neteisingi. Taip kad net jeigu jūs ir išgirsite motyvus, tai turėkite omeny, kad tikrai bent jau 70% to, kas bus jums pasakyta, ale pagrįsta, yra netiesa. Tai va, tokie dėja kortų parodymai yra dėl darbo ir finansų, tokie dėl santykių. Tikiuosi, kad jūs gerai apgalvosite ir psichologiškai save nuteiksite, kad neteitų ta diena, kai jums labai skaudės širdį dėl kažkokių tai susidariusių aplinkybių, kurios jums netiks ar nepatiks. Taigi, miela B, apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.